Vapšė kažkokia tai nesąmonė. Dabar kaip debilė varinėjau karočią po tas mašinas, ieškau savosios. Nu, tipo vyro mašinos. Tai pasirodo, aš ne tik jau dabar jau ponaičiui nebe mašinistė ir ekspertė, o karočią dar ir geltonikė, nes jo mašina ne juoda, o mėlyna. Atsiprašau, spalvų ekspertai, tamsiai mėlyna. Aš tai galėčiau pasakyti apie tą mašiną, kad jinai yra visiška chameleonė. Gyvatė, žiurkytė, kuri visiškai manęs nemėgsta. Tipo, kai aš prie jos prieidavau, tai jinai būdavo kažkodėl tai juoda. O kai jau vyras prieina, tai jau tipo tamsiai mėlyna. Žertva. Norite paklausti, kas čia? Mane parduoda. Jo, man dabar liepia žodžiu vyras nešioti iki tol, kol nesurasi jo mašinos. Šitą lipduką. Tipo, kad įsijaučiau, kaip jaučiasi jo vargšytę mašinytę, žodžiu, parduodama ir parduota. Pliusas tame, kad dar tam automobilio puslapyje, karočią pasižiūrėjau, skelbimai visus 5 metus yra nemokamai. Tai dar tiek, kad sutaupysiu pinigų. Aš ir jam tokį patį, kai jisai nematė, užklyjavau ant šiknos. Tai žodžiu, išvada tokia, merginos ir moteris. Pasižiūrėkite, kokios lyties yra jūsų vyrų mašinos. Nes jeigu kaip maniškio, ta žirtvytė, moteriškos lyties, tai taip ir žinokite, kad vaikščiosite ir jūs su tokiais lipdukais.